Ką tik nuskambėjęs kūrinys, kaip ir Europos Sąjunga, kurioje balsų yra daug. Jie visi skirtingi, tačiau gali skambėti kartu harmoningai ir ritmingai. Jeigu vieni kitus girdėsime, visada susitarsime. Lietuvos tikslas, kad per šį pusmetį daugiabalsė mūsų bendryje skambėtų ryštingai ir sutartinai. Dear Europeans, I guess everything has already been said within this musical performance. It perfectly illustrates what the presidency or the council is about. Sveikiname Europą, sveikiname visus.